Nuoširdžiausi sveikinimai visiems antrosios šventų Velykų dienos proga. Su jumis sveikinasi Citadelė pristatoma tiesioginė BetSafe LKL pirmenybių rungtynių transliacija. Laukia trečiojo kolegos ir jo laukti lieka visai nedaug. Mindaugas Girdžiūnas po driblingo nuo lentos duoti šį vakarą pasirodyti kuo geriau. Ir neatsargus Fridrichsono perdavimas Kairiui. Vailiui išmuša kamuolį Janavičius. Galvau, kad tiesi krepšį. Atmeta kamuolį kairys Fridrichsonui, pasaroje tolimas metimas netikslus, dar vieną galimybę gauna Vilniaus rytas. O, labai gražus užtikrinti judesiai. Ketvirtis. Margusas Fosteris į baudos aikštelę ir įveikta klaipėdiečių gynyba. Neatsargus žaidimas prieš Girdžiūną, irgi pražanga. O Neptūnas užsivedęs. Ir Neptūnas šiandieną. Dar vieną kamuolį ima Vilniečiai. Ir Gytis Masiulis vėl aktyviausias. Fosteris pranerė po krepšiu ir Oskaras Pleikys suvalgytas. Čia turime Matą Vaitkų, turime Adomą Sidarevičių. Turime Matą Vaitkų. Ir štai Vaitkus dabar perimtas kamuolys ir sudės neišsimuša iš vėžių, o priešingai grįžta į aikštę su dar didesnė energija ir noru ištaisyti savo ankstyvas klaidas. Margirio Normačių atkarpoje. Perima Evaldo Kairio priežiūra Rinaldas Malmanis, bet Rinaldo Malmanį įsijungus, nes tiesiogiai transliuosime iškart vyksiančią Martino Mažeikos marškinėlių. Paramas prieš Gailių, reikės pagalbos ginantis. Masiulio atmestas kamuolys, gerai situacija vertina Goramas, laukia jis. Elvaras Fridrichsonas su Gyčiu Masiuliu žaidžia 2 prieš 2 ir Deividas Gailius. Sutrukdo Gyčiui atlikti tai, ką jis buvo sugalvojęs. Jogėlas Gailiui. Šansas neprūnai į priekį Gailiu. Per Gyčio Masiulio rankas. Nebuvęs ir Klaipėdos Neptūno treneris stebi šias rungtynes arenoje. Gyčius Radzevičius. Sudėtingas ir taiklus Radzevičius. Evaldas Kairys lieka aikštėje. Leikys Osmui Wiley, Wiley prieš Evaldą Kairį, pražanga ketvirtoji. Ir tas kamuolys šį vakarą. Kaip Girdžiūnas, Fosterį, Fosterį. Klaipėda, Klaipėda. Bet tenka nieko nebešusiems grįžti į savo aikštės pusę. Neptūno krepšininkams ir toliau, kiek kontakto. Savaitę Neptūnas nusileido 13 taškų skirtumų ir pagrindiniu to faktoriumi tapo būtent 3 taškų, tai ryškėja ir šiame susitikime. Neptūno vidurio polioje pozicijoje dabar Pleikys ketvirtų numerį žaidžia Malmanis, Matas Vaitkus. Malmanis iš esmės sugriovė šią ataką. Deividas Gailius jau ten bandė gelbėti situaciją, Gytis Radzevičius. Ir viena Malmanis. Lenda per apačias Fosteris, kai užtvaras yra statomas Janavičių. Ne, jis kai vakarą visai Lietuvai. Ir manau, kad daug kas suakmenėja, žiūri šias rungtynes. Gytis Masiulis. Matėm ir tą metimą, kai kamuolys nelietė lanko. Dabar nebloga galimybė ir nėra taškų. Janavičių. Tai genėlė. Įgimantas jie. Užtvara keičiasi ginamaisiais klaipėdiečiai. Girdžiūnas lieka prie Markuso Fosterio. Fosteris po driblingo nuo baudos aikštelės kampo dar 2. Įgimantas Janavičius. Greičiau reikia Gailius iš toli. Netaiklus metimas kamuolį atkovoja Markusas Fosteris. Ir Vilniaus rytas išsiveža be proto sunkią pergalę iš Švyturio arenos.